Esu Lietuvos moksleivių sąjungos prezidentė Karolina Pralgauskytė. Šių metų gegužės 9 dieną Strasbūre, Prancūzijoje įvyko oficialus konferencijos dėl Europos ateities atidarymo renginys. Džiaugiuosi, jog Lietuvoje taip pat startuoja nacionalinės veiklos susijusios su šia konferencija. Piliečiai yra skatinami aktyviai įsitraukti visas veiklas, bei skaitmeninėje platformoje pasiūlyti savo idėjas dėl mūsų visų ateities. Manau, kad kiekvienas europietis nori, jog jo balsas būtų išgirstas, priimant atitinkamus sprendimus. Tad šiandien pakalbinsime mūsų šalies vadovus ir sužinosime, ką jie mano apie šią konferenciją ir jos pagrindinę idėją. Labadiena, Jūsų ekscelencija, Lietuvos Respublikos prezidentė Gitanė Nausėda. Noriu išgirsti Jūsų nuomonę, kaip vienas žmogus gali pakeisti Europos ateitį. Aš manau, kad labai prasminga, kad mes pradedame nuo vieno žmogaus, nes Europos Sąjunga visada mano įsivaizdavimo yra ta valstybė, regionas arba tautų šeima, kuri remiasi pirmiausia atskiro žmogaus laisvė. Jo laisvė į gyvenimą taip, kaip jisai nori, į laisvą saviraišką, į tiesiog idėjų generavimą, kuris būtų naudingas ne tik jam, ne tik tai jo šeimai, bet ir bendruomenei ir visai Europos Sąjungai. Todėl labai prasminga, kad mes pradedame diskusiją nuo atskiro žmogaus įsivaizdavimo, kaip turėtų atrodyti mūsų Europos Sąjungo ateityje. Ir čia visos idėjos yra geros, jos gali būti susijusios su valdysena, su centralizacijos ir decentralizacijos aspektais mūsų Europos Sąjungos gyvenime. Atskirų tautų sugyvenimo ir bendradarbiavimo klausimais taip pat laukiamos idėjos, ekonomika, socialiniai dalykai. Ir kuo mes kritiškiau, atviriau kalbėsime apie tai, kas galbūt iki šiol ne visai gerai pavyksta ir galvosime, kaip šituos dalykus pagerinti, tuo geresnis šitos diskusijos rezultatą mes pasieksime. Todėl aš noriu ir aš tą tvirtinu kiekvieną kartą, ne biurokratinės, ne pagal iš anksto nustatytus rėmus įspraustos į kažkokias tai schemas diskusijos, o laisvos, atviros, piliečių diskusijos apie tai, kas mums visiems yra svarbu ir apie tą ateitį, į kurią mes visi einame. Ačiū už labai išsamų ir gražų atsakymą. Ačiū Jums. Labadiena, gerbiama Seimo pirmininkė. Noriu išgirsti Jūsų išvalgas apie tai, kaip vienas žmogus gali pakeisti Europos ateitį. Labadiena. Yra klausimų, kurie didesni už bet kokį atsakymą. Vos nuskambėję jie sukuria svarstymų ir apmąstymų erdvę, kur kas vertingesnė nei mėginimas viską įsprausti į trumpą taip arba ne. Klausimas apie tai, ar vienas žmogus gali pakeisti Europos ateitį, kaip tik iš tokių. Apie tai istorijoje pasakyta labai daug, todėl aš kiek susiaurinsiu šį labai platų klausimą. Ar gali viena lyderė, moteris, pakeisti žemyno ateitį, keisdama savo šalies ateitį? Dabar mums įprasta, kad rinkdami valdžią dalyvaujame rinkimuose. Nors rinkimai kaip valdžios formavimo mechanizmas žinomi pustrečio tūkstantmečio nuo antikinės Graikijos laikų. Tačiau beveik visus tuos metus tai buvo vyriškosios žmonijos dalies privilegija. Tik kiek daugiau nei prieš 100 metų, 1906 metais Suomija tapo pirmąją pasaulio valstybę pripažinusią moterų balsavimo teisę. Kodėl būtent Suomija? Turiu savo atsakymą, nebūtinai teisinga, tačiau jis leistų ir pasvarstyti, ir pamastyti. 16 amžiaus antroje pusėje Švedijos karalius Erikas XIV, ekscentriškas ir egzaltuotas valdovas, vedė beveik 20 metų jaunesnę neturtingą merginą Kariną. Nekilminga mergina, vainikuota karalienė, išskirtinis atvejis tuo metu Europos valstybių gyvenime. Po karaliaus Eriko mirties Karina Mansdotter buvo ištremta į nuošalų dvarelį Suomijoje, kur pagarsėjo savo humanistinę ir labdaringa veikla. Ji tapo išties simbolinė figūra, mergaitė iš liaudės, ir puikiai susitvarkė su valdovės funkcijomis, tačiau tapo dvaro intrigų auka, daugiau niekada nepamatė savo 4 vaikų, nugyveno pakankamai ilgą gyvenimą ir mirė visų mylima ir gerbiama. Visai galimas daiktas, kad tauriosios karalienės Karinos įvaizdis Suomijoje atliko savo reikšmingą vaidmenį, kai 20 amžiaus pradžioje visame pasaulyje plito moterų judėjimas kovojantis už politinės teisės. Kai Didžiojoje Britanijoje už lygias teisės kovojusios sufražistės teberizikavo pakliūti į kalėjimą, Suomijoje po 1907 metų rinkimų į parlamentą buvo išrinkta net 19 suomių moterų. Taip prasidėjo Europos politikių moterų
era, kuriai pradžios impulsą galimai davė 16 amžiuje gyvenusi mergaitė tapusi gerąją valdovę. Taigi atsakymas į klausimą, ar gali vienas žmogus pakeisti Europos ateitį, yra taip. Ir ne vienas asmuo ją jau keitė, tik ne visų įtaką galima buvo pajusti jų gyvenimo metu. Kai kurių lyderių įtaka, idėjų branda, tapo postumiais po kelių dešimtmečių ar net šimtmečių. Todėl kiekvienas iš mūsų galime tapti Europos pokyčio dalimi, tai reikia būti aktyviems, būti pilietiškiams ir atviriems pokyčiams. Ačiū už labai įkvepiantį ir savo atsakymą. Ačiū. Labai diena, gerbiama ministrė pirmininkė, noriu užduoti jums klausimą. Kaip vienas žmogus gali pakeisti Europos ateitį? Nors yra sakoma, kad vienas laukia ne karys, bet turbūt istorija turi ne vieną pavyzdį, kai ir vieno žmogaus valia, labai stipri valia, tiesą sakant, yra sugriovusi imperijas ar padariusi kažkokius kitus labai didelius pokyčius. Šiaip turbūt labiausiai kasdienybė keičia daugelio žmonių nedideli, bet kasdieniniai darbai. Ir tie kasdieniniai darbai turbūt labai panašiai kaip upeliukai. Yra maži upeliukai, kurie tarsi atskirai, kiekvienas iš jų yra maži, bet kai jie susilieja į vieną didelę upę, tai ta upė gali būti labai srauni, labai galinga, gali griauti ir gali maitinti. Todėl manau, kad vieno žmogaus dalyvavimas, net vieno žmogaus mintis apie tai, kokia turi būti Europos Sąjunga, yra labai svarbios. Ir todėl labai raginčiau visus dalyvauti konferencijoje apie Europos Sąjungos ateitį, kadangi tai yra mūsų ateitis. Ir jeigu mes norime spręsti apie savo ateitį, vadinasi, mes turime būti taip pat ir aktyvus šito proceso dalyviai. Ačiū už puikias įžvalgas bei atsakymą. Ačiū, kad pakvietėte. Dėkojame visiems Lietuvos Respublikos vadovams už išsakytą nuomonę bei palaikymą. Juk kiekvieno balsas yra svarbus, kokioje Europoje gyvensime. Prisijunk ir tu, išsakyk savo nuomonę, nes ateitis yra tavo rankose.